Sveiki, 15 min skaitytojai, su jumis sveikinuosi, aš žurnalistė Adelė Meškinytė. Na ir šį kartą kviečiu pasiklausyti pokalbą su režisierė Kristina Božytė. Sveiki. Sveiki. Ir Kristina atvyko pristatyti savo filmo Vesper, kuris Lietuvoje pasirodys nuo rugsėjo 30 dienos, ar ne, Kristina? Taip, labai jau, labai greitai. Labai greitai. Ir šis filmas tikrai yra išskirtinis ir ne kartą turbūt... Suprasite, kodėl stebėdami šią transliaciją, kodėl, kuo jis išsiskiria, bet turbūt labiausiai norėtųsi pradėti nuo turinio. Apie ką yra šis filmas? Och, čia tas toksai sudėtingiausias klausimas. Apie ką filmas? Tai Vesper tai yra mokslinės fantastikos, moderni pasaka suaugusiems. Arba mes dar mėgstame sakyti mokslinės fantastikos pasaka iš ateities. Ir filmo siužetas vystosi... postapokaliptiniam distopiniam pasaulyje, kur dėja, bet visos prognozės, kurias mes dabar girdime, tiek mūsų civilizacijai, tiek Žemės planetai yra išsipildžiusios. Ir tame pasaulyje pasikeitusiame bando išgyventi jaunas žmogus. Ir bet tam žmogui tik neužtenka tiesiog išgyventi, jisai turi daug, daug didesnius troškimus. O mes šitą filmą, kai kūrėm, tai mums buvo tikrai labai svarbi filmo žinutė, kurią mes norėjome paskirti ypač jaunai kartai, nes dabar, kaip ir sakiau, kad gyvename tokiam pasaulyje, kuriame labai, labai daug blogų žinių, kad mūsų... ateitis yra labai tamsi, kad ledynai tirpsta, kad koralinis rifas miršta, kad populiacija didėja, kad išteklių mažėja ir iš tiesų ta ateitis tokio gaunasi labai niuri. Tai todėl mes tą visus tuos blogiausius scenarijus perkeliame į ateitį ir toj distopijoj sukūrėme utopiją. Ir norim pranešti tą žinutę, kad jeigu, nesvarbu kokios aplinkybės, kad jeigu lik žmonės, kurie sugebės pamatyti grožį ir kurie galės skleisti gėrį, nu, tai žmonija vis tiek turi šansą išlikti. Ir kaip viduramžius pakeitė renesansas, tai taip pat gali būti ir ateities viduramžius vėl pakeis naujas atgimimas. Mokslinės fantastikos žanrė įprasta koncentruotis daugiau į technologijas. O štai čia matome tą tokį atvirkštinį pavyzdį, kai grįžtama kaip tik į tokią rodos civilizacijos užuomazgą ir tai yra nauja pradžia. Kaip kilo tokia būtent idėja? Kodėl orientavotės į tai, kas yra gamtiška? Taip, nes šitą filmą kūriau kartu su savo kolega bendra režisieriumi prancūzų Bruno Samper ir mes jau daug metų domimės vat būtent bio fantasy, jau čia net galim sakyti savo žanrą išradinėjame vat šita vat bio fantasy kryptimi, kur viskas eina genų inžinerija, kaip tai galėtų viską pakeisti, nes mes galvojame, kad at būtent technologijos su mokslo pažanga viskas eina į organišką pusę. Ir mums buvo labai svarbu, kaip kiekvienam kūrėjui, kad ką mes galime atnešti naujo nematytą bendrai kinematografui. Ir dėl to, kai mes vat, kūrėme būtent mokslinės fantastikos žanrą, tai tavas mūsų įnašas yra vat, pasižiūrėti būtent iš tos organinės pusės. Koks tas žanras galėtų būti, kai jis yra nesterilus, netechnologinis, bet kaip tik organiškas, šlapias, pilnas purvo. Ir dar mums buvo labai svarbu, kadangi veiksmas vyksta nors ir Lietuvoje, oi ne Lietuvoje, bet visas filmas buvo nufilmuotas Lietuvoje, tai mes galvojame, ką gražaus gali pasiūlyti Lietuva, o gražiausia tai yra gamta. Ir dėl to va, tas visas siužetas, jisai vyksta gamtoje. Kokios tai vietos? Vietos yra viskas iš tiesų aplinkui Vilnių, šalia Trakų. Tai atrodo, kad viskas yra atpažįstama. Netgi, sakykime, herojas aplinka, kur jinai gyvena, tai yra trobelės, kur irgi mums yra labai atpažįstamas. Bet kadangi veiksmas yra ateityje, tai ta gamta yra pakeista. Genų inžinerijos pakeista. Ekosistema yra tokia, kokia yra mums nematyta. Pilna keistų gyvių, tarp augalų ir gyvūnų, kuri gamta yra net ir grėsminga žmogui. Tai va čia, aš manau, žiūrovas tikrai liks nustebintas, nes
tiek kritikai, tiek ir, sakykime, festivalių žiūri, mes vis girdime šitą žinutę, kad sako, pažiūrėjau filmą ir likau tikrai nustebintas. Aš manau, kad šiais laikais nustebinti žiūrovą tai yra labai didelis pasiekimas. Ir ypač kritika turbūt nustebinti yra tikrai nelengva. Aš įsivaizduoju, kad ir pačiai pamatyti vėliau filmą tas Lietuvos vietas kažkaip kitaip jau buvo. Ar tą patinote su jomis? Kokiamis akimis žiūrėjote tas Lietuvos vietas, kurios buvo filme? Kaip, tai pirmiausia, mums buvo, sakykime, iššūkis surasti tas vietas, kurios būtų gražios ir patrauklios, nes filmuoti mišką yra vienas iš didžiausių iššūkių, nes medžiai, vertikalė yra pakankamai nuobodu. Tai vat mūsų visa komanda labai intensyviai ieškojo to kinematografinio grožio. O kitas dalykas, aš manau, kad kiekvienas lietuvis yra labai glaudžiai susijungęs su gamta. Nu, tai yra tiesiog mūsų DNR. Tai ir mes kažkaip tais tiek man žiūrint ir vat su operatoriumi, aš manau, mums tikrai pavyko perteikti tą grožį gamtos Lietuvos ir perteikti jį truputėlį kitaip. Suteikti jam tą ateities prieskonį, tą vat nematytus tos visus niuansus. Kitas turbūt dar momentas, kuris tikiu ir klausimas, kuris kyla mūsų žiūrovai šiandien, tai yra dėl mokslinės fantastikos žanro. Iš tikrųjų labai retai matome, kada lietuviškų filmų, lietuvių kūrėjų filmų, kurie būtų būtent šio žanro. Koks jausmas yra būti tai vienai pirmųjų ne tik mokslinėje fantastikoje Lietuvoje, bet ir, kaip jis minėjo tą pavadinimą? Biofantasy? Biofantasy, taip. Čia, sakykime, mokslinės fantastikos žanras šiaip yra labai įdomus, jis yra labai patrauklus, nes net ir rimčiausiamis temomis galima šnekėti patraukliai, nenobodžiai. Tai va, iš tos pusės yra jisai tikrai patrauklus, bet iš kitos pusės jisai yra labai sudėtingas ir reikalaujantis didelio biudžeto žanras, nes neužtenka tiesiog ateiti į vietą, į esamas lokacijas, panaudoti esamus daiktus ir nufilmuoti. Reikia labai daug finansų, reikia sukurti aplinką, reikia sukurti ateitį, reikia sukurti viziją, o kai reikia sukurti, nu tai čia jau yra ir labai didelė komanda ir yra dideli resursai. Nes pavyzdžiui, kai mes kūrėme Vesper pasaulį, tai mes negalėjom ne vieno daikto paimti iš egzistuojančių, reikėjo viską perdaryti, perlipdyti, reikėjo viskam sugalvoti logiką, sugalvoti bendrą įvaizdį ir kad tas pasaulis gyvuotų ir kad kai žiūrovas žiūri, jisai juo patikėtų. O paskui, kad, sakykime, daug visko materialiai sukurti, o po to, kai nufilmuoja, prisijungia vizualiųjų efektų komanda, kurie jau kūrė trimačius efektus ant viršaus. Tai va tai ir suteikia tam žanrui to tokio atraktyvumo, įdomumo ir smalsumą labai sukelia. Bet tai atsiremia jau į biudžetus. Dėl to yra labai sunku kurti šito žanro filmus. Ir turi labai aiškią viziją turėti, kaip aš įsivaizduoju, jeigu dar vėliau komandos uždeda tos efektus, turi įsivaizduoti, kaip tai vyks. Taip, mes viziją tikrai turėjome labai aiškę, išėjome į filmavimus, žinodami kiekvieną kadrą, nes tai buvo be galo didelis iššūkis, o mūsų biudžetas buvo tikrai labai ribotas mūsų visom fantazijom įgyvendinti, bet buvom labai laimingi, kad šitam filmui ruošiantis galėjome dirbti su vienu iš, nu, tikrai nepaprastai talentingų vizualizacijų piešėjumi, Viliu Petrausku. Jis lietuvis, tačiau dirba prie holivudinių projektų. Ir tikrai mes tokį talentą turime Lietuvoje, Vilniuje. Ir labai glaudžiai su juo bendravome ir sukūrėme tą visą pasaulį. Bet pirmiausia, sukūrėm ant popieriaus. O paskui buvo jau dailininkų komandai didelis iššūkis tai įgyvendinti. Ir kad tikrai taip pat viskas, nu, kad žiūrovas galėtų tuo patikėti. Ir dar čia toksai vienas iš niuansų, kad šiaip filmą, kiekvieną filmą yra nufilmuoti be galo sudėtinga. Bet kai mes filmavome, prasidėjo pandemija.
Tai buvo dar vienas iššūkis, papildomas, nes pavyzdžiui, dailininkai, jie negalėjo nueiti į parduotuvės ir nusipirkti reikiamų medžiagų, nes tiesiog parduotuvės buvo uždarytos, tai jie viską turėjo užsisakinėti internetu. Kostiumų dizaineriai iš viso pasirinko geriau važiuoti į Ispaniją ir tenais parengti kostiumus. Tai čia tas toksai, o pavyzdžiui, mums režisieriams reikėjo su aktoriais dirbti per Zoomą, nes mes negalėjome susitikti vat, iki filmavimo ir normaliai ruoštis. Tai va čia buvo tokių labai, labai daug iššūkių kiekviename žingsnyje, bet kažkaip viskas gavosi labai gerai. Kai yra gera komanda, tai tada yra daug, daug lengviau tos visus iššūkius spręsti. Kiek tai galėjo laiko tada užtrukti, nes kaip suprantu ir pandemija kėlė iššūkių, šiek tiek darbai turėjo prasitęsti dėl šių iššūkių. Kiek laiko bendrai buvo viskas kūriama? O, visas filmo kūrimas, sakykime, nuo idėjos iki taip. Jau pabaigos, tai užtruko 6 metus. Brandus projektas. Tikrai brandus projektas, nes mes vystėme scenarijų ir visą tą vizualinę viziją, tai kokius 3 metus. Ir tuo pat metu ieškojame prodiuserių, kas galėtų prisijungti jau ir sudaryti tą komandą pagrindinę. Tada aš susisiekiau su Asta Liukaityte ir Daiva Jovaišene ir jos mielai sutiko dalyvauti šio projekto gamyboje. Nu ir jau tada viskas reikalai taip išjudėjo ir prasidėjo va, tie jau parengiamieji procesai. Mes, aišku, buvom tikrai taip labai džiaugiamės, nes Lietuvos kino centras patikėjo projektu ir mes gavome vieną iš didžiausių finansavimų. Ir tai uždegė žalią šviesą kitoms šalims, nes kaip jeigu yra bendra produkcija, nes šitas projektas yra bendra produkcija tarp Lietuvos, Prancūzijos ir Belgijos, tai pirmiausia, tu turi, kaip sakant, gauti palaiminimą iš savo šalies. Ir jeigu gauni jau žalią šviesą iš savo šalies, nu, tai tada kitom šalims pasidaro lengviau ir atsidaro tos durys. Tai vat Prancūzijoje mes galiausiai radome irgi prodiuserį, kuris domisi vat tą mokslinę fantastiką, kas yra tikrai reta, atrodo, Prancūzija tokia didelė šalis, o vat prodiuserių, kurie dirbtų šitame žanre, galim suskaičiuoti ant vienos rankos pirštų, kas yra labai labai keista. Tai va, tai mes sutikome ambicingą prodiuserį, išalkusi, nebijantį iššūkių ir mūsų vata komanda tai pradėjo augti profesionaliais perfekcionistais, kurie tikrai, taip sakant, visą savo jėgas, išmonę sudėjo į ekraną, kad tas vat projektas atsitiktų ir pavyktų toksai, kokį pasiek žiūrovą. Tai užsiminėte apie finansavimą iš Lietuvos, kitų šalių. Apie kokią sumą mes kalbame, nes 6 metų darbas atrodo turėtų kainuoti nemažai. A, taip, filmas kainavo tikrai nemažai. Šiaip, jeigu pasižiūrėti visus iššūkius ir darbo mastelį, tai kainavo kaip biudžetas labai mažas. Bet jeigu žiūrėti prie kitų filmų lietuviškų, tai biudžetas yra, taip sakant, solidus, 5 milijonai eurų. Ir, bet kas yra matę šitą filmą, tai visi stebi, sako, kaip jūs tai padarėte. Sako, šitas filmas mažiausiai 2-3 kartus daugiau turėtų kainuoti. Tai mes dabar irgi, kai žiūrim ir patys galvojam, kaip mes tai padarėm. Na, iš tiesų, ne veltui užsiminėte apie tuos, kurie klausia, kaip padarėte, nes čia, kiek aš žinau, vos prieš porą savaičių, Briuselio tarptautiniame fantastinių filmų festivalyje jau buvo įvertintas filmas Vesper, o dar prieš tai ir porą kitų festivalių. Koks jausmas aplanko, kad štai dar nebuvo premjeros Lietuvoje, jau apie tai kritikai kalba palankiai? Klausia to paties klausimo, kaip jūs tai padarėt? Oi, tai tikrai geras jausmas, nes mes dirbame tikrai nuo širdžiai ir sudėjome daug savo tiek energijos, tiek minčių, tiek darbo, tiek viso ko geriausio ir tikrai labai atsidavę darėme šitą projektą. Ir todėl, sakykime, kai pamatome, nu, kad jisai paveikia, kad jisai jį taip pat vertina, nu, mums tai yra tikrai labai svarbu. Nu, ir tuo pat metu tai suteikia filmų šviesos, nes dabar filmų išeina labai labai daug ir dėl to kiekvienas apdovanojimas yra itin svarbus, nes tai duoda tam tikrą dalelę tavo filmo, padidina žinomumą tavo filmo. Ir būtent kritikai atsiliepia akcentuodami
garso takelį, garso dizainą, į vizualiką. Galime gal aptarti, pradžiai nuo vizualikos, kuo ji yra išskirtinė. Šiek tiek jau aptarėme, kad tikrai dirbo ne viena komanda prie jos. Taip. Na, mūsų vizualika yra kaip visame kinematografe išskirtinė, kad kaip tas ir minėjau, kad tai yra bio fantasy ir mes rodome ateitį, kuri yra pakeista genų inžinerijos, kur ekosistema, kur tokia mūsų dienų, kaip mes ją pažįstam, yra išnykusi, kurie nėra gyvūnų, nėra tokių augalų, bet yra nauji dariniai. Dariniai tai nematyti gyviai tarp augalo ir gyvūno, kvepuojantis, judantis, pulsuojantis. Tai va, šitas yra toksai tikrai tas naujo pasaulio prieskonis arba žavesys. Taipogi, vat, visa ta darbas, genų inžinerijos darbas, tai vat, mes kaip įsivaizdavome, kad prieš įvykstant apokalipsiai, kad dar technologija kokia 50-70 metų vystosi ir tai sakykime, dabar jau genų inžinerijos srityje yra daroma labai didelė pažanga. Taip. Tai vat per šitą 50-70 metų tai turėtų būti itin didelė pažanga, kai jau įsijungs ir nanotechnologijos ir tas visas procesas taps prieinamas visiems. Kaip ir, sakykime, iš pradžių kompiuteriai buvo labai tokie dideli, marštabiniai, tik tais tenais industrijose, paskui atėjo į kiekvieno žmogaus namus. Tai mes pagalvojom, kad taip ir genų inžinerija ateis į kiekvieno žmogaus namus ir bus galima virtuviai daryti savo eksperimentus. Tai vat, sakym, ta vat genų inžinerijos, tas visos procesas, tos laboratorijos, jos tapo vos ne alchemija. Tai vat irgi čia tas toksai yra nematytas išskirtinis dalykas. Ir dar gal kas yra įdomu, kad mums kuriant šitą filmą mes sąmoningai atsisakėme dirbti su žaliais arba mėlynais skrynais, nu kaip yra filmuojami visi holivudiniai filmai, Marvelai, bet mes norėjome kuo daugiau daiktų pagaminti. Ir mes dirbame su belgų kompanija, kur praktinius efektus sukūrėme, kad tai suteiktų pojūtį, kad tai suteiktų tą išskirtinumą, kad žiūrovas kad būtų galima pertikti žiūrovui, sakykime, tą vat fiziškumą. Ir filme mes tikrai labai taip stengiamės pertikti tekstūras, pertikti purvą, pertikti šaltį, pertikti visą tą drėgmę. Ir žmonės labai dažnai girdime, kad žmogus sako, jo, aš taip ir jaučiau, kad tenais kaip po tą purvą klampoja, vat ir jaučiau, kad savyje. Tai aš galvoju, kad tikrai su talentingos komandos pagalba pavyko mums tai padaryti. Nebejotinai garso takelis, apie kurį jau užsiminiau, irgi prideda to gyvybės jausmo. Kuo jis yra išskirtinis šiame filme? Taip, mums labai pasisekė, kad mūsų projektų patikėjo ir prie mūsų prisijungė be galo talentingas prancūzų kompozitorius Dan Levy. Jo filmas I Lost My Body buvo nominuotas Oscarui ir dabar jis jau dirba su holivudiniais projektais. Tai sakykime, mes dar mums pavyko laiku su juo susisiekti ir atkreipti dėmesį. Ir jisai sukūrė 120 minučių originalios muzikos, kuri buvo įrašyta simfoninio orkestro Lenkijoje. Tai vat, tikrai ir taipogi jo yra tas takelis Vesper soundtrackas, tai yra prieinamas Spotify ir gali kiekvienas atsisiųsti ir pasiklausyti, nes mūsų buvo toksai noras, kad po filmo, kad žmogus užsidėjęs ausinės, galėtų klausytis takelių ir prisiminti kiekvieną sceną, nes tos scenos jos labai taip yra stiprios scenos su stipria muzika, tai tu gali labai taip prisiminti ir vėl iš naujo pereiti, nu, tiesiog tą vat, emocinį patyrimą. Ir aš manau, kad jisai tikrai labai labai prisidėjo tiek prie emocijos, tiek prie to išskirtinumo, prie to jausmo, nes jo muzika yra nuostabi, nes jis yra puikus melodijų kūrėjas. Štai aptarėme tikrai ne vieną pagarbos vertą talentingą žmogų, bet apskritai koks jausmas buvo dirbti su tokia tarptautinė komanda, kuo galbūt prancūzai, belgai, kiti komandos nariai skiriasi gal savo darbo kultūrą,
kokius pojūčius patirtis išsinešėte iš to? Aš galvoju, kad kai dirbi su tarptautinė komanda, tai yra labai gerai, nes tu gali iš kiekvienos šalies paimti tai, ką jie turi geriausia. Tai vat Lietuvoje mes filmavome ir pasiėmėm tai, ką mums Lietuva duoda geriausia ir gražiausia, tai gamta. Ir plus visa komanda, kuri dirbo aikštelėje, labai mūsų talentingi yra žmonės kino industrijoje. Prancūzija mums davė kompozitorių ir labai puikius vizualių efektų kūrėjus. Belgijoje mes padarėme garso postprodukcijas, spalvas ir kūrėm šituos vat, praktinius efektus. Tai sakykime, mes susirinkome tai, ko tik tais, pavyzdžiui, kuriant Lietuvoje, būtų sunku sugauti vat, šitą visą komandą, kuri jau tikrai turi savo srityje patirtį, yra tikrai jau taip išdirbę prie daug projektų ir tą profesionalumą būtų labai sunku. Tai vat ir davė, kad tas dėl to filmas jisai toks, koks yra, nes prie jo dirbo geriausia. Aš pabaigai dar norėčiau užduoti tokį klausimą apie jūs pačią. Tai ar vis dėlto ta ateitis, ta genų ir inžinerija ir alchemija, jį yra gazdinanti ar raminanti jūs labiau? Nes tarsi šiandien mes girdime labai daug tokių prognozių, kad nebesuvaldysime technologijų ateities, bus tiesiog nebesuprasime, kas darosi. Kaip jums yra, kaip jūs tą vertinate? Aš tai galvoju, kad jeigu mes šiandien sudėtumėme visus savo išteklius į mokslą, į žinias, o ne juos sprogdintumėm ir degintumėme ore, tai aš manau, kad žmonija tikrai išspręstų labai labai daug problemų. Tai vat ir tikrai norėčiau mums visiems palinkėti, koncentruotis į kūrybą, į auginimą kažką tais gražaus, o į nedestrukciją. Bet visada pasaulyje kažkaip tais bandoma išlaviruoti, yra ir to, bet tikrai labai norėtųsi, kad tikrai būtų mūsų visi ištekliai jėgos ir viskas dedama į augimą. Ir tada, manau, mes kaip žmonija labai labai toli nueisime. Ar šią žinutę pajusime ir iš filmo? Manau, tikrai taip. Labai noriu padėkoti šiandienos pašnekovei režisierei Kristinai Buožytei, kurios filmo Vesper premjera Lietuvoje jau rugsėjo 30 dieną. Tai ačiū Jums. Ačiū. Ir ačiū Jums 15 min žiūrovai skaitytojai, tikiuosi, kad Jums buvo įdomu. Dar prieš pasibaigiant transliacijai, kviečiu Jūs pažiūrėti filmo Vesper anonsą. Viso. Life there was like a frozen river. The surface was beautiful. But underneath, it's a joyless and a lonely life. But you? You are different. Esper, you can change everything.